mes dabar esam Vilniaus šturmo restorane. Visiog gestelį reikėtų bandyti sukti 5 ir 10 gal, nes viskas prasidėjo nuo šturmų. Mūsų šeima įsigijo šturmų uostą, seną šturmų žuvininkystės įmonę. Ir tai buvo prieš 10 atgalios. Visas žuvies kelias, visas ūkis prasidėjo nuo šturmų įsigijimo. Kaip minėjau, žuvininkystės ūkis tai padiktavo mūsų naują gyvenimo etapą, mūsų naują aistrą kurti ir gyventi su žuvimi. Tai prikeltas senas žuvininkystės ūkis, šturmų švyturio restoranas, tai manau, kad iš jų sakyti yra lygybės ženklas, šviežia lietuviška žuvis. Šturmai dirba tik su lietuviško žuvimi, nes mūsų privalumas tai, kad mes turime uostą ir mes turime žvejus uostą. Mes kiekvieną dieną sveikinamės ir atsisveikinam, kiekvieną dieną džiaugiamės jų pagautą žuvim. Tai nuo pat mūsų ateimo į tarnį mes pasakėm, kad mes dirbsime tik su šviežia ir nešaldyta žuvimi. Tai mums pavyko padaryti ir gyvendinti.